Labadiena, šiandien mūsų tinklalaidėje skirtoje profesinio mokymo ir socialinės įtraukties tematikai kalbėdame Mindaugą Černių, Techin direktorių. Labadiena. Sveiki, direktoriau. Labadiena. Matyt, tikrai pavadinimas toksai užkliūvantis. Iš jį perskaičius net nežinia, kas čia už to slypi. Tai gal keletą žodžių apie tai, kas tai yra Techin. Iš tikrųjų trumpas pavadinimas Techin, bet jame ir užkoduota yra mūsų galbūt ir veiklos pobūdis ir kryptis sfera, kur dirbame. Nors Techin pilnas pavadinimas yra Vilniaus technologijų ir inžinerijos mokymo centras. Tai Techin yra trumpinys technologijos inžinerija. Tai yra mokymo įstaiga, kurioje mokosi įvairiausio amžiaus žmonės, tiek nepilnamečiai, norint įsigyti kvalifikaciją, jau pasiruošę ir pasirinkę profesiją, tiek suaugę žmonės. Visų savo darbinių laikotarpių mūsų centre žmonės ateina įgyti papildomų žinių, kvalifikaciją arba pakeisti ar įgyti naujų kompetencijų reikalingų darbę. Taigi pats pavadinimas Techin yra pasako apie tai, kad mes dirbame su žmonėmis, kurie ieško savo profesinėje veikloje tobulėjimo. Ar daug turit besimokančiųjų? Aš suprantu, kad tai turbūt gali būti įvairiaus amžiaus, tiek suaugę, tiek tie, kurie baigė tik tai mokyklą, tiek turbūt, kurie ir nebaigė dar bendro lavinimo mokyklos ar taip. Taip, mūsų jauniausi tai yra 9-okai, 10-okai, tie, kurie mokosi dar ir siekia įgyti pagrindinį išsilavinimą, įgyti atestatą savo pagrindinio išsilavinimo. Taip pat mes teikiame ir vidurinio ugdymo programos 11-12 klasės, bet pagrindinė mūsų veikla, aišku, yra kompetencijų ugdymas susijusių su profesinė veikla. Tai yra dauguma mūsų besimokančiųjų siekia kvalifikacijos. Tai yra įvairios rytys, bet visas jas sieja inžineriniai dalykai. Tai yra, ar tai būtų kompiuterinės technologijos, sistemų administratoriai, ar tai būtų metalo apdirbimas, ar elektros, automatikos sistemos ir taip toliau. Tai jeigu taip paprastai pasakyti, tai kokia profesija, jeigu dar taip galima sakyti, ar tai yra kažkokia konkreti profesija, kurią galima įgyti jūsų įstaigoje, ar tai yra toksai gebėjimų rinkinys, kurį galima pritaikyti dirbant kažkokiose skirtingose įmonėse, kaip jūs čia taip labiau? Tai visų pirma, tai yra ne viena profesija, o daug profesijų, tik tai ją reikia išsirinkti. Tai nėra, kad viskas yra skirta vienam asmeniui. Tai mūsų mokymo programų ratas yra labai didelis ir kompetencijos yra labai plačios, kurias galima įgyti, bet labai svarbu, kad žmogus pasirinktų teisingą savo tinkamą kelią pagal jo polinkius, svajonės, siekius. Tai pavyzdžiui, tos mūsų populiariausios dabar galbūt profesijos, tai būtų elektriko kvalifikacija, šildymo, vėdinimo, oro kondicionavimo sistemų montuotojas, automatizuotų gamybos linijų mechatronikas, programuotojas. Na ir kitos programos taip pat yra populiarios, gal aš dabar paminėjau čia tas, kurios skaitlingiausiai dabar yra renkamos, kur mes daugiausiai sulaukėme norinčių mokytis. Tiesa, nepaminėjau, pati galbūt populiariausia yra multimedija operatorius, tai yra žmonės dirbantys su vaizdo garso apdorojimu. Tai taip, kad kiekvienam žmogui vis tik tai yra jos savybėms, jo norams yra tinkamiausia profesija arba kvalifikacija. Ne visiems viskas patinka, ne visiems viskas tinka ir tai ko gero yra gerai, kad nežiūrint tai, kad mes dirbame inžinerijos sektorėje, mes turime pakankamai didelį ratą mokymo programų, prie kurias gali pasirinkti įvairių žmonės. Kaip jūs, aš suprantu, kad jūsų programos yra pritaikytos prie turbūt realių rinkos poreikių. Ar jūs palaikote ryšių su kažkokiais konkrečiais darbdaviais, kurie sako, štai, Techin, parenkite mums kažkokių specialistų, elektrikų, 20 ar panašiai, ar tie jūsų absolventai paskui kažkaip laisvai renkasi toj darbo rinkoje,
Žodžiu, kokia ta sąsaja su tokiais darbdavių poreikiais. Jau kalbant apie darbdavių poreikius, tai suprantama, kad kadangi mes kalbame apie profesinį mokymą, apie kompetencijas reikalingas darbo vietoje, tai būtent pokalbėje su darbdaviais mes ir ieškome tų mokymo krypčių ir tų konkrečių reikalavimų darbo vietai, kad mūsų mokymo centrą baigę žmonės galėtų įsidarbinti, nes mūsų tikslas yra ne šiaip suteikti bendrai įsilavinimą, bendro pobūdžio gebėjimus, bet gebėjimus, kurių reikia darbo rinkai, kurių reikia konkretiems darbdaviams ir už kuriuos darbdaviai pasiruošę sumokėti atlyginimą. Ir tas atlyginimas, kad būtų tenkinantis šiuolaikinį žmogų, užtikrinantis jo poreikius. Tai be darbdavių suprantama, kad neįmanoma parinkti teisingai mokymo turinį. Mes labai daug dirbam ir su konkrečiom įmonėm, kurios kreipiasi ir kartais būna jos įmonės inicijuoja ir tam tikrų mokymo programų parengimą. Dažnai tai būna, aišku, neformalios mokymo programos, trumpesnės, skirtos konkretaus darbdavio darbo vietoms užimti. Bet gana nemažai yra programų rengiama ir ne konkrečių darbdavių, ne vieno darbdavio užsakymų, bet apibendrinant tam tikros srities darbdavių poreikius, tai daug dirbame su darbdavis jungiančiam asociacijom, kurios atstovauja jau nebe vieną darbdavį, bet jos dažnai apibendrinta tokį turi viziją ir žinią, ko reikia bendrai tam sektoriui. Tai pagal mūsų veiklą mes ir daugiausiai dirbame su asociacijomis, kurios vienyje tos darbdavius. Mūsų tinklalaidžių viena iš tokių temų yra asmenų turinčių specialių poreikių įtrauktis tiek į švietimo sistemą, tiek į profesinį mokymą. Tai jūsų norėčiau paklausti, kaip tokio švietimiečio, kaip aktyvaus visuomenės nario, kaip jums atrodo, ar visuomenės požiūris į negalę, į negalius asmenys, jisai keičiasi, ar mūsų visuomenė tampa labiau tolerantiška, ar jūs kaip įstaigos vadovas matot kažkokią daugiau tolerancijos ir daugiau galimybių negalint turėtiem asmenim jūsų sistemoje? Kaip jūs vertintumėt šitą situaciją? Na, aš tai nematau netolerancijos, galbūt ir Techin mokymo centre mes tikrai turime su įvairių poreikių asmenų, tai tos kažkokios netolerancijos tikrai nesimato, o tai, kad daugėja galimybių, tai čia ne tik dėl tolerancijos, bet ir šiaip daugiau atsiranda vis galimybių mokytis, įgyti profesiją, matom daugiau pritaikytų darbo vietų, įvairių gebėjimų, poreikių žmonėms. Tai aš manau, kad galima sakyti, kad tas požiūris į vienokią ar kitokią negalią turinčius žmonės keičiasi. Ir turbūt, kad absoliučiai sveikų žmonių nėra. Tai turbūt ir ta integracija yra pakankamai natūrali. Man atrodo, kad Lietuvos žmonės vis labiau yra turintys teigiamą nuomonę apie įvairius asmenis, įvairias galimybės turinčių žmonės. Ir tai matosi, sakyčiau, ir tiek infrastruktūros pritaikymė, tiek paslaugų pritaikymė. Švietimo sistema dabar iš tiesų darosi labiau atviresnė, mes matome, kad bendro lavinimo sistema labiau pasirengusi priimti negalią turinčius asmenys į tą bendro lavinimo sistemą. Ir ką mes kalbėjom su kitais prelegentais šitų tinklalaidžių kontekste, kad labai svarbu, kad negalią turintys asmenys jau bendro lavinimo mokykloje įgytų tokius bazinius gebėjimus, kurie palengvintų vėliau profesijos įgyjimą. Ir kad tai būtų padaryta, reikalinga matyti keletą dalykų, tiek pritaikymo turinio, tiek reikia matyti daugiau padėjėjų, tiek reikia galvoti, kaip organizuoti egzaminus, tiek reikia galvoti, kaip aplinka pačios mokyklos turėtų būti pritaikyta. Žodžiu, yra tam tikrų krypčių, kuriuose tikrai reikia daugiau pastangų. Bet kada mes žiūrime į statistiką, kiek yra, pavyzdžiui, raidos sutrikimus turinčių vaikų, tai
yra skaičiuojama, kad yra apie 18-19% turi vienokių ar kitokių raidos sutrikimų. Kada mes žiūrime į statistiką bendrojo lavinimo mokykloje, irgi skaičius pakankamai gausus, bet kada mes žiūrim, kiek yra profesinė mokyme turinčių negalę asmenų, tai man atrodo, tai skaičiai tokie mažėja labai ryškiai. Tarsi turėtų būti daugiau pagal tos mastus, kurie yra, kitaip sakant, kur dingsta, kartais keliamas klausimas įvairių nevyriausybinių organizacijų, kad visgi profesinis mokymas ar tie kiti lygmenys švietimo sistemos nėra labai dar prieinami. Tai ar jūs čia taip, kaip jūs vertintumėte tokius teiginius, ar tie teiginiai čia pagrįsti, jums atrodo, ar, paprasčiau, jeigu kalbant, kreipiasi į jūsų centrą asmenys turintys negalią ir kaip tas visas procesas vyksta, ar jie gali ten tikėtis kažkokios tolesnės savo raidos, savo tos profesijos įgymo, ar negali? Gal plačiau truputėlį, aš čia taip supyniau keletą dabar tų aspektų. Jo, čia ta tema tokia nėra lengva. Nežinau, ar dingsta, bet galbūt natūralu, kad profesinėme mokyme galbūt yra ne visi bendrajame ugdyme, bendro ugdymo mokyklose besimokantis atkeliauja į profesinį mokymą. Tai suprantama, kad dalis nepatenka. Tas procentas, matyti, todėl ir mažesnis. Labai svarbu, kad bendrojo ugdymo mokykla iki to, kol žmogus pasirenka profesiją, vis tik tai išmokytų tą pasirinkimą padaryti teisingai. Arba suteiktų netgi ir prieimą prie informacijos, išmoktų teisingai vertinti mokymosi galimybės ir ypatingai darbo galimybės. Nes profesinis mokymas pakankamai yra trumpas etapas žmogaus gyvenime. Ir susikoncentruoti į būtent profesinį mokymą, į galbūt ir tą pagalbą profesinio mokymo metu ne visai teisinga. Svarbiau susikoncentruoti į tai, kaipgi po profesinio mokymo įgyja žmogus vieną ar kitą kvalifikaciją galėtų dirbti. Profesinis mokymas, jis galbūt galėtų būti ir prieinamas ir sąlygos sukūriamos labai plačiam ratui žmonių įvairiose profesijose, bet vis tik tai turint omeny, kad po to asmo dirba, įgyjęs kažkokią tai kvalifikaciją, tai labai svarbu, kad mes ir neapgautumėm žmogaus, kad su pagalba mokymo įstaigoje sėkmingai baigęs mokslą jaunuolis negalės įsidarbinti, nes tos pagalbos darbo vietoje jos nebus. Tai mūsų, aš manau, ir misija teisingai vykdyti profesinį orientavimą, kad pasirinkdamas profesiją, tas besimokantis bendrojo ugdymo mokykloje ar profesinio mokymo įstaigoje, kad žmogus matytų darbo vietą, kad jis rinktųsi ir įsivaizduotų jau save dirbantį kažkokioje tai įmonėje, įstaigoje ir įvertintų savo gal įvairius kažkokius ar ten judėjimo negalę ar kažkokią tai kitus dalykus, kurie galbūt ne kiekvienoje profesijoje, ne kiekvienoje profesijoje jie nėra nesvarbus, kai kada galbūt yra tų darbo vietų, kur reikalingas kažkoks tai darbas aukštyje, lipimas, kažkoks tai greitis tam tikras. Tai reikia tai įvertinti, pasirenkant savo profesinį kelią gyvenimo. Aš dar čia kažkur teko diskutuoti vienoje iš tų įstaigų ir tiesiog tokių matyti pavyzdžių. Buvo pateikiama, kad profesinio mokymo įstaigos turi savo struktūroje tokias, kaip ir tokias kvazi įmonės, ar tokias imitacinio pobūdžio, ar ne imitacinio, ar iš tikrųjų įmonės, kuriuose dirba negalę turintys asmenys, kurie toj pačioj mokykloje įgyja kokią nors profesiją, tada jie dirba kažkokiai įmonėje, kuri yra susieta su tuo centru ir vykdo atlieka realias funkcijas, gamina ten realią produkciją kažkokio tai lygmens, kuri yra vėliau, ten buvo kalba turbūt apie maisto gamybą daugiau, kuri paskui realiai parduodama ir tai yra tam tikra ekonominė veikla. Tai kodėl aš šito klausiu, nes mes čia vėlgi diskutavom šitam kontekste tinklalaidžių, kad yra, pavyzdžiui, tokių finansinių instrumentų ir ES, kurie prieinami Lietuvoje, kad
negalę turintis asmuo gali susikurti savo darbo vietą, nu, bet tai suponuoja daug organizacinių pastangų, reikia įkurti kokią nors savo įmonę, nusipirkti priemonės, tą įmonę administruoti ir taip toliau. Ir kai kurių šeimų pastangom yra tokių pavyzdžių. Ir tada mes sakom, o kodėl negalėtų profesinio mokymo įstaigos, kurios vis tiek yra didžiulė solidi institucija, turi daugiaplanę patirtį ir organizacinius gebėjimus, ar negalėtų tokių įmonių atsirasti prie profesinio mokymo įstaigų, kurios tais neįgaliaisiais galėtų pasirūpinti. Ar čia ta idėja jums atrodo kažkokia svarstytina, ar čia tokia, kaip jūs vertintumėte tokius pasvarstymus? Įmonė įdomi idėja ir galbūt jeigu yra tokios veikiančios įmonės, tai matyti jos ir prasmingos yra, jeigu yra norinčių tokios įmonėse dirbti ir galinčių ir jeigu tai ekonomiškai irgi apsimoka, tai kaip ir viskas gerai, bet aš tai vis tik tai manau, kad mums labai svarbu parengti konkurencingą darbo rinkoje darbuotoją. Vis tik tai aš tai siekčiau, kad žmogus baigęs Techin mokymo centrą iš tikrųjų galėtų konkuruoti darbo rinkoje, o ne tik būti tam kažkokios tai uždaros įmonės su kažkokia pagalba dirbančios darbuotojų. Aš manau, kad kiekvienas žmogus gali įkurti ir savo verslą, ir dirbti įmonėje, mažoje įmonėje, didelėje įmonėje. Darbas ir įmonėje ar savam versle gali būti ir labai individualus, priklausomai nuo žmogaus, galbūt irgi tų polinkių, gali būti komandinis, gali būti ten kažkokiose didesnėse grupėse, komandose, brigadose ir taip gali būti, kad tose komandose įvairių gebėjimų žmonės, kaip sakant, pridengia vienas kito kažkokios tai galbūt silpnesnės vietas ir taip bendras komandinis darbas gaunasi puikus. Tai aš vis tik tai būčiau linkęs eiti tuo keliu, kad žmogus pasiruoštų ir taptų konkurencingu darbo rinkoje, įvertindamas savo gebėjimus, pasiruošimą, polinkius ir kitas asmeninės savo savybės. Čia jūsų idėja tikrai, ką jūs sako, tas komandinio darbo idėja tikrai yra labai gera, kaip lietuviai mėgsta žiūrėti krepšinį, tai mato, kad vieni žaidėjai geriau. Bet ne visiems patinka žaisti komandoje. Ne visiems patinka, tai čia aišku, tokių reikia ieškoti variantų, bet be abejo tikėtis, kad, aišku, ta negalios forma irgi yra svarbu. Gal kai kurie labiau rinktųsi tokį individualų darbą, gal kiti labiau tiktų komandiniam darbui, bet aš įsivaizduoju tiem, kurie turi kažkokių komunikacinių problemų, gal jiems labiau tiktų. Puikių yra darbo vietų, kur yra labai gerai tinkančių intravertams ir lėtesniems žmonėms, bet tiems, kurie ten turi tos kantrybės, ar ten netgi ir toj kokio nors IT sektoriuje ieškoti tam tikrų problemų ir kartais tos problemos ieškomos ir sprendimai surandami dirbant visai individualiai, nebūtinai komandoje. Taip. Bet aišku, tam tikrų metų yra poreikis ir bendrauti, nes visiškai žmogus nebendrauti negali. Turbūt, kad kiekvienas netgi uždaras žmogus tik tai tam tikroje aplinkoje galbūt, bet jis nori bendrauti, jam reikalinga, turbūt visi žmonės yra socialinės būtybės ir reikalingas tas bendravimas ir galbūt pagalba ir palaikymas vienas kitų, tai tik tai svarbu, kad tai tiktų kiekvienam asmeniui. Teko girdėti, kad profesinio mokymo sistemoje svarbu, ypatingai kalbant apie mažiau pasiturinčius asmenys, yra svarbu, kad būtų mokamos stipendijos, skiriamas maitinimas ar koks nors ten pavėžėjimas ar apgyvendinimas. Ar šitos problemos, tos socialinės problemos aktualios, ar jeigu dabar šeima nori nukreipti vaiką į jūsų instituciją, tai ar iš to socialinio paketo koks nors galima ko nors tikėtis, ar čia visiškai... Taip, jeigu mes ypatingai apie jaunimą kalbam, tai ten yra stipendijos, ar pagalba, ir būna ir nemokamas maitinimas. Pavėžėjimas, tai čia atskira tokia tema žiūrint, ten iš kokios vietovės žmonės važiuoja, tai ten yra sukurta ta pagalbos mechanizmas tikrai yra sukurtas ir aš manau, kad šitas paketas, jis ne visą laiką priklauso tiesiogiai nuo mokyklos, bet jis yra.
Man atrodo, kad aišku, kad ta stipendija galėtų būti galbūt ir didesnė, bet tai, kaip sakau, vėlgi priklauso nuo galbūt ir valstybės finansavimo galimybių, nuo tos stipendijų sistemos. Ji nėra ta didelė stipendija, tik tai, aš manau, kad vis tiek tai yra svarbi. Tai kokia ta stipendija, vis tiek pasakykit, kad vis tiek įdomu, gal kam bus žinoti. Taip orientaciškai kažkokie skaičiai. Tai gal, sakykim, prasideda nuo 30 eurų, bet jie gali būti ir didesnė. Tai čia valstybė taip nustato 30 eurų. Tai ministerija čia nustato tos stipendijos dydį. Paskutinį žodį tarė mokyklos taryba. Mokyklos yra sistema, kaip nustatoma stipendija, kaip yra paskirstamos gautos lėšos. Tai yra kitų įvairių pagalbos dar ten tokių mechanizmų, tai yra apgyvendinimas atvykstantiems iš kitų miestų, lengvatinėmis sąlygomis pakankamai. Dabar bendrabučiai yra... O tai maitinimas, jūs sako, tas maitinimas, tai kaip čia irgi mokykla sprendžia, pas jūs vienaip, kitoje mokykloje kitaip, kaip tai būtų dabar? Tai nėra vienasmeninis sprendimas, tam yra sukurtos algoritmai, jeigu taip galim pavadinti, kaip priimamas sprendimas dėl to, kas gali gauti tą nemokamą maitinimą. Bet valgykla yra pas jūs, ne? Taip, visos. Mes irgi maitinam. Kiek kainuoja pietus? Sako, 8-9 eurai dabar kainuoja pietus, verslo žinias. Žinote, pas mus galima pavalginti nuo 1,5 euro. Aišku, jeigu pasirinkti jau, galbūt labai jau platų asortimentą, kiekvieno žmogaus, aišku, yra skirtingi galbūt poreikiai ir galimybės rinktis, tai galima pavalgyti ir galbūt ir už 5 ir už 6 eurus galima rasti tokių patiekalų, bet šiaip turbūt vidutiniškai tarp 3-4 eurų. Aš čia matau šito klausiu dėl to, kad jeigu žiūrėti į visumą, tai man atrodo, kad tiem vis tiek žmonėms svarbu ir tiek ta profesija pati, tiek turinys mokymo, tiek galimybės įsidarbinti, bet ir ta visa papildoma dalis turbūt čia ne. Metu svarbu maitinimas ir stipendija ir šiaip bendrai tas gyvenimas įstaigoje ir bendravimas pertraukų metu arba kažkokios tai ten dalyvavimas komandose galbūt, ar sporte, ar kažkokioje robotikoje, ar kažkokiose kituose užsiėmimuose, kurie yra šalia profesinio mokymo. Tai taip pat ir įkvepia, ir įtraukia. Aišku, dar kalbant toliau apie tą galimą asmenų su spec poreikiais mokymasi, vėl statistika rodo, kad padėjėjų etatų ar padėjėjų fiziškai esančių profesinėje mokymo sistemoje skaičiai yra labai maži. Tai ar ten tų padėjėjų nereikia, ar jie ten slepiasi po kitais kažkokiais tais pavadinimais, ar kaip čia tą, nes mes matom, kad bendro lavinimo mokykloje, ką žiniasklaida rašo, atsirado daugiau vaikų bendro lavinimo sistemoje, trūksta padėjėjų, nors jų čia buvo ne vienus metus tų etatų papildomai, taip suprantu, buvo skirta ministerijos ir per savivaldybės. Tai kaip čia su to profesiniu, ar čia jūs jaučiate tą problemą, gal čia nėra tokios problemos didelės, nežinau. Aš nepasakyčiau, kad mes labai didelę problemą jaučiame, bet tų etatų yra, jų gal lyginant, galbūt kiek mes matom vakarų Europos kitose šalyse, tai jų yra daugiau. Pas mus galbūt nėra tokios galimybės tokį skaičių turėti, bet galbūt negalios turėjimas pas mus nėra ta problema, dėl ko negalėtų mokytis. Tik, kaip minėjau, labai svarbu pasirinkti teisingai profesiją. Bet aš jau čia kitas dalykas, jeigu mes vertinam, ar mes turim, tokia vėl platesnė prasme, ar mes galim kelti asmenį turinčiam negalę, arba tikėtis iš jo tokio mokymosi efektyvumo ir vėliau produktyvumo, kaip neturinčiam negalios. Ar jūsų pedagogai, ar tam mokymosi procese jūs toleruojate tą galimybių skirtingumą, nes negalima tikėtis, kad tikriausiai, kad žmogus, kuris turi kažkokių sveikatos sutrikimų, kurie yra permanentiniai, nuolatiniai viso gyvenimo, kokiai nors ta negalia nepasveiksi nuo jos, ar jūs tą kažkaip įvertinat? Ar tu netaps tą mokiniui, tas mokymasis tokia atrodo, kad jis ir to negali, ir to neišmoko, ir jis kažkoks ten jam nesiseka.
ir visas gyvenimas yra kančia, kad ta mokykla vienokia ar kitokia nebūtų, tik tai neigiamos patirties toksai šaltinis. Bet kaip čia tą surasti balansą tarp tokio produktyvumo, tarp gebėjimų ir tarp tos būklės, kur žmogus jau yra, jis jau kitoks. Tai būna kartais, kaip tik ateina į profesinį mokymą ir pasikeičia, žmogus sako, dabar aš gerai jaučiuosi, nes kaip tik jisai čia suranda būdą save realizuoti ir savo gebėjimus kažkokius tai atskleidžia, kurių galbūt bendrai ugdymo mokykloje neturėjo galimybės atskleisti. Tai aš manau, kad tais atvejais, kai pasirenkama teisingai profesija, tai čia ne tik, kad žmogus tampa konkurencingu ir produktyviu darbo rinkoje, bet jam sukelia tą vidinį pasitenkinimą, jo paties rezultatai, kuriuos jis pasiekia. Tai su kiekvienu žmogum reikia individualiai dirbti. Ir mokytojai, patyrę mokytojai, dažniausiai suranda būdą dirbti su įvairiais žmonėm ir tikrai nebūtinai vienodų tempo arba nebūtinai tokiomis pačiomis užduotimis arba treniruotėmis pasiekiamas yra tas rezultatas. Tai mokytojai dažniausiai prieina gana individualiai, vertina žmonės pagal tai, kaip jiems mokymasis sekasi, kokias jie turi mokymosi galimybės. Bet vis tik tai dirbami individualiai dažniausiai siekia to pačio tikslo, kad žmogus įgijęs kvalifikaciją atitiktų tuos reikalavimus, kurie tai profesijai yra keliami. Čia labai svarbu nepamesti to, kad tas skirtingas darbas su žmogumi, kad nenuvestų į kažkokį tai klystkelį ir to žmogaus nenuvestų į akligatvį, kad paskui nebūtų taip, kad reikia iš naujo mokytis, įgyti kitą profesiją. Tai aišku, čia jūs teisingai, tikrai matau, akcentuoja tą sąlygiškai tą profesinio orientavimo svarbą, kad aišku, jeigu vaikas mokykloje turi mokytis ten 14 turbūt dalykų ir vieniems sekasi geriau, kiti blogiau, o ir jeigu jis teisingai pasirenka profesiją, tai tam tikrą prasme jau ta kryptis susiaurėja į kažkokį vieną konkretų dalyką, kas galbūt jam teikia. Net ir tos profesijos ribose yra galimybė pagilinti ar kitas kompetencijas ir nebūtinai bandyti viską išmokti. Kartais geriau siauriau, bet labai giliai žinoti ir tai bus labai sėkmingas ir tikrai ieškomas darbuotojas darbo rinkoje. Bet žiūrėkit, ar yra kažkokių dabar teisinių apribojimų mokytis jūsų centre? Tie, kurie ateina vaikai, turbūt, kurie mokėsi pagal tą individualizuotą programą, kurie ten turbūt turi tik kažkokį labai minimalų pažymėjimą. Man atrodo, kad jūsų tos specialybės tai iš tikrųjų yra labai, pakankamai sudėtingos. Kadangi jos susijusios su įvairių mechanizmų naudojimu, kartais susijusios su darbu, galbūt ir aukštyje, ir galbūt kažkokiais tai kitais potencialiai pavojų keliančiais darbais, tai labai svarbu, kad tai net nekeltų pačiam žmogui grėsmės dėl jo. Bet tas medijų, čia dar aš žiūriu, tas medijų operatorius čia gal toks labiau atrodo. Žinot, tai yra įvairių profesijų ir kažkur tai labai reikalingas regėjimas galbūt tam tikrų galbūt savybių, galbūt kai kuriais atvejais judėjimo yra kažkokia, ne tai, kad teisiškai draudžiama, teisiškai nedraudžiama, bet labai svarbu, kad tai netaptų kliūtim žmogui. Vis tik tai konkurencija yra, darbo rinkoje žmonės vis tik tai stengdamėsi gauti vieną ar kitą darbą, jie konkuruoja tarpusavėje. Tai labai svarbu, kad ta profesija, kur žmogus pasirenka, atitiktų jo savybės, kad jis galėtų ten konkuruoti su kitais žmonėmis. Tai labai ir tas teisinis ribojimas, dažniausiai jisai nėra kliūtis. Kartais netgi ir mūsų profesinio orientavimo darbuotojai bando norinčius mokytis Dechin mokymo centre nukreipti į galbūt kitą profesiją, negu jie galbūt ateina pas mus domėtis. Kartais žmonės galvoja, kad tai daro kaip ir nenorėdami ir tartum priimti į mokymo centrą, kad patektų tas ar vienas ar kitas žmogus, bet dažnai kaip tik profesinio orientavimo specialistai, matydami jo gebėjimus, bando nukreipti ten, kur jis galėtų būti sėkmingesnis. Mes negalime, aišku, prisimti atsakomybės
už žmogų, jis sprendimą priima, bet mes stengiamės suteikti informaciją, kad jis priimtų savo sprendimą teisingai. Aš čia dar ir dėl to klausiu, kad vis tiek remdamasis tą vis tik tai pakankamai mažais tai skaičiais vaikų atsiduriančių profesiniais mokymo sistemoje, kurie turi negalią, tai man atrodytų, kad gal yra prasmė kažkokius tai teikti kai kuriem iš jų, ar tai yra įmanoma, nežinau, kažkokius modulius, kad galbūt jie jau pilnai nesugebės tos specialybės visos įsisavint, kažkokią jos tik tai dalį, kad tai būtų vis tiek kažkoks jų užimtumas. Taip, čia galėtų būti sprendimas, aš kaip minėjau. Bet dabar nėra tokių galimybių. Kaip? Dabar tai didžioji dalis, jeigu paimsime formalų profesinį mokymą, tai yra į profesinio mokymo programą, pilną profesinio programą. Jeigu žmogus nebaigia pilnai profesinio mokymo programos, neįgyja kvalifikacijos, negauna diplomo, tai jau yra brokas, tai reiškia, iškrito žmogus, kažkas negerai, jau nubirėjimas ir tai kaip neigiamas rodiklis. Bet iš tikrųjų galėtų būti įvertinus tai, kad kvalifikacija dažnai yra gana platus ratas kompetencijų ir galbūt kai kurių gebėjimų žmonėms užtektų tik dalies jų ir galėtų įgyjęs kažkokią tai dalį tik tai kvalifikacijos, įgyjęs ar praėjęs mokymą keleto modulių, įgyti tiesiog kompetencijas, gauti modulio baigimo pažymėjimą ir įsidarbinti sėkmingai. Galėtų tai būti, bet šiandien galbūt tos pasiūlos ir trūksta. Modulio baigimo pažymėjimas skamba gerai, nes mes įsivaizduojam, kad ir tokia čia vyko apklausa ir darbdavių, tai kai kurie darbdaviai sako, kada jų klausia, ar jūs priimtumėt žmonės su negalia, sako, gal ir priimtume, o jeigu su psichosocialinė negalia, su psichosocialinė tai nežinia, ar čia jau čia blogiau. Ir tada sakoma, tai kokius jie čia galėtų, pavyzdžiui, atlikti darbus. Ir aišku, kai kurie yra stambių įmonių vadovai ir tokių pramogų paslaugų verslo įmonių vadovai, jie vis tiek mato, kad dalis tų darbuotojų galėtų atlikti kažkokią tik tai dalį, kažkokiam, kaip mes čia kalbėjom, tam komandiniam visam žaidime, kažkokią dalinę funkciją, kuri gal ten galėtų būti kelias dienas per savaitę, tu ateini ten savo kažkokį darbelį padarai. Ir tai yra tavo asmeniškai didžiuliai prasmei. Tu nesėdi namuose, nesi kažkoks išlaikytinis. Tai aš manau, čia tas, kaip ir mes kalbame apie suaugusių švietimą, neformalų suaugusių švietimą, taigi nebūtinai baigti formalų diplomą savo gyvenimo perspektyvoje, kokie nors trumpi mokymai, kažkokios korekcijos. Ir tuomet tarp ir vadybininkams trumpi mokymai, kad išmoktų dirbti su negalia turinčiais žmonėmis. Taip, tam, kad jie mokėtų dirbti, čia problema dažnai tas pat ir galbūt baimė priimti ne tame, kad nenori, ten kažkokio tai tolerancijos trūkumas, bet galbūt gebėjimo dirbti su žmonėmis trūkumas ir gebėjimo organizuoti taip savo veiklą, kad galima būtų įtraukti tos žmonės. Tai jūs manot, kad tų mokymų reikėtų daugiau? Aš manau, kad reikėtų mokymų ir reikia nepamiršti to mokymosi visą gyvenimą kiekvieno lygio darbuotojams, ar jis yra vadovas, ar ta tarpinės grandies vadovas, vadybininkas, ar savo rankomis kažką konstruojantis darbuotojas. Kitas dalykas, kuris, man atrodo, irgi šitose diskusijose keliamas ypatingai įvairių vėlgi nevyriausybinių organizacijų, kad programų pasiūla profesinio mokymo yra skirtų programų, kurios tarsi būtų tinkamos negalią turintiem asmenim, yra pakankamai siaura ir mes ten matom tokį sąrašą, kur yra kažkoks sąrašas tų pritaikytų programų ar programų, kurios tarsi tiktų negalią turintiem asmenim ir dalis tų programų yra mano požiūrį reikalauja tokių fizinio pasirengimo tam tikro didesnio, arba kurių turinys paskui yra susijęs su tokiu fiziniu darbu. Tai ir kita vertus, ką mes kalbam ir su šitose tinklalaidėse su medikais, jie sako, kad tą negalią turintis žmogus, jo fizinis pajėgumas niekada nebus reikia vertis, jis vis tiek turės ar psichosocialinių, ar kažkokių grinai fizinių, ar kažkokių koordinacijos sutrikimų. Tai kaip šitą būtų galima išspręsti, nežinau, tai vienas iš sprendimų turbūt yra, pavyzdžiui, didinti sporto užsiėmimų kiekį bendro profesinio mokymo turinyje. Ir jeigu mes sakom, kad mokykloje yra dabar turbūt 3 kūno kultūros pamokos, tai kaip yra
profesinio mokymo sistemą ir ar yra kokie nors sporto užsiėmimai ir yra tik tai kažkoks modulio dalis pasirenkama, tik tai kaip tokia marginalinis kažkoks elementas. Žodžiu, ar sportuoja, ar galima sportuoti? Tai žinoma, sportuoti galima ir gal aš čia klystu, imkime profesinio mokymo įstaiga, tai dažnai profesinio mokymo įstaiga yra tos bendrojo ugdymo programos dalis, tai ten yra lygiai taip pat kaip ir visose bendrojo ugdymo mokyklose tas ir fizinis aktyvumas ir ten yra sporto. Jeigu imti jau profesinį grinai mokymą, tai ten sporto nėra daug. Galbūt tas visas fizinis aktyvumas ir tas yra siejama su vėlgi mokymusi, kaip reikėtų daryti, kokias pertraukas, kokius pratimus reikėtų daryti darbe, ne tik tai, kad sportuoti grinai kaip kažkokį tai žaidimą žaidžiant, bet ir kaip reikėtų teisingai atpalaiduoti galbūt savo kūną, atpalaiduoti kažkokius tai raumenis, kaip reikėtų ir kada daryti pertraukas tam, kad nesugadinti savo sveikatos ir kad ne tik, kad nesusižeisti, bet kad ir išsaugoti savo darbingumą kuo ilgiau. Žodžiu, tai mes matom, kad tarsi yra du tokie lygmenys, tie, kurie mokosi pagal bendro lavinimo dar tą 11-12 klasį, plus profesiją, tai jie privaloma pilna apimtim kaip bendro lavinimo sistemoje, o tie, kurie mokosi tik profesijos, tada tas fizinis aktyvumas tik orientuotas tiek, kiek tas su tam darbo sauga, ten toks profesiniam kontekste. Šiek tiek daugiau, yra daugiau to. Bet valandų požiūrį, aišku, labai. Aišku, tai santykinai su grinai jau kompetencijų įgijimų, kurios reikalingos profesiniai veiklai, tai nėra daug. Gal tai ir galėtų būti kažkokia tai dalim didesnė. Nes čia yra, man tai čia tokio paradokso, mes sakom, kad štai yra neįgalių asmenų, jų fizinis pasirinkimas yra nepakankamas, mes žinot, mes jiems siūlom dirbti ten sunkius kažkokius fizinių jėgų reikalaujančius darbus, bet mes šiaip jų to fizinio pajėgumo tai nedidinam. Nu, čia yra tokio paradoksalumo, man atrodo, nusistovėjusio istoriškai matyti dėl kažkokių priežasčių. Tai jau kur galbūt sunkesnė, galbūt sudėtingesnė ta negalia, tai yra profesinės reabilitacijos, būtent mokymai, kur yra ir profesijos mokymai, ir tam tikri galbūt reabilitacijos, kur siekiama atstatyti arba kažkokius tai fizinius trūkumus pašalinti per reabilitacijos kursą. Bet tai jau šiek tiek atskira tema. Taip. Tai jeigu mes artėdami prie pabaigos mūsų interviu, tai jeigu mes sakytume, ką būtų galima rekomenduoti sprendimų priėmėjam, pavyzdžiui, arba kaip patobulinti profesinio mokymo sistemą, tai ar galima sakyti, kad vienas iš tokių elementų galėtų būti, kad toks labiau formalizavimas to dalinio, tokio modulinio mokymo, kuris baigtųsi kokiu nors vieno ar kito lygmens dokumentų ir tai suteiktų galimybės tiem, kurie baigė tą modulį kažkokį vėliau darbo rinkoje, jeigu yra tokia galimybė. Ko gero, tai galėtų būti vienas iš sprendimų, būtent pateikti kažkokiu tai daugiau mokymo programų, ne tik kvalifikacijai įgyti, bet ir atskirom kompetencijoms įgyti žmonėms turintiems negalią. O dabar kitas aspektas, ką mes čia pradžioje kalbėjom, dėl tų įmonių, kurios tarsi egzistuotų prie profesinio mokymo centrų, tai jūs labiau matytumėt, kad visgi reikia dirbtinai kurti. Daugiau naudos yra, kai profesinė mokymo įstaiga dirba su verslu, su įmonėmis, kurios yra realiomis sąlygomis veikiančios. Ir aš manau, taip tikrai bus geresnė pagalba žmonėms turintiems negalę, kai jie kuo anksčiau įsilies į realias darbo sąlygas ir išmoks realiomis sąlygomis būti konkurencingi. Ir matyt, visai pabaigai, ko mes čia savo įvairių prelegentų klausim, tai jeigu taip įsivaizduoti, arba pasvajokim, žodžiu, kokie turėtų būti tobulas centras kvalifikacijos, ar kad tie negalę turintys asmenys galėtų pasirengti, galėtų įgyti profesiją pagal savo galimybės, ar mes galėtume kažkokį turėti tokį idealų modelį, jeigu dabar jūsų centro atveju kalbant, tai ko trūktų, kad būtų galima keletą kažkokių elementų išvardinti, kas galėtų tą visą situaciją kažkaip pagerinti, arba sudaryti geresnės galimybės negalė turintiem asmenim, tokiu idealiu atveju
pas jūs mokytis. Tai ko trūktų gal taip? Tai turbūt, kad, žinote, idealaus turbūt pasaulio nebus, bet link kur galima būtų judėti, tai kaip ir mes apkalbėjom pasiūlą mokymo programų, galbūt mokymo priemonių geresnių, labiau pritaikytų, galėtų būti sukūriama, pritaikytų įvairius gebėjimus turintiems žmonėms ir tas ne tik pačių mokymo programų, bet ir skirtingų programų įgyvendinimo gal tokių scenarijų galėtų būti, kad ne tik eitų visi vienu ritmu, galbūt galima būtų kartais organizuoti mokymą, kad kai kuriems asmenims būtų kitokių galbūt tempų arba su kažkokiam papildomom pamokom, papildomais užsiėmimais organizuojamas mokymas. Tai galbūt tokio kartais individualizuoto mokymo galėtų būti daugiau. Na, jeigu paimti infrastruktūrą, tiek Techin mokymo centro, tiek galbūt kitų mokyklų, ji nėra bloga, bet aišku, yra dar tobulintina galbūt. Irgi galėtų būti kai kuriais atvejais labiau pritaikyta įvairiems žmonėms, galbūt dar reikėtų vystyti su judėjimo negale asmenims, kad ta infrastruktūra labiau atitiktų dar tos jų poreikius. Na ir manau, kad labai svarbi vieta tai yra profesinis orientavimas, pagalba jiems pasirinkant teisingai profesiją, teisingai ir parodant ne tik tai mokymosi galimybės, bet ypatingai parodant darbo galimybės ir tikrai planuojant profesinę karjerą ne vieniems netgi metams, bet galbūt reikėtų galvoti, kaip žmogus dirbs, gyvens po 5, po 10 metų. Ir būtent tuos suformuoti lūkesčius, tuos siekius, svajonės galų gale žmogui, kad jis būtų motyvuotas mokytis, kad matytų prasmę to, kur jis dalyvauja. O mokymosi tempas, tai čia jūs... O kiek dabar? Tempas tai, kiek žmogus turi laiko įsisavinti tam tikrą kažkokį tai gebėjimą, savybę, ar išugdyti kažkokį tai galbūt įgūdį išugdyti, tai šiaip žmonės yra skirtingi, tikrai ne vienodų tempų įsisavinti. Nes aš kodėl klausiu šito, nes kažkada teko kalbėti su viena mama ir jis sako, vaikas mano dabar baigė mokyklą, kur man jį dabar dėt, tai sakau, gal į profesinę mokyklą. Tiesiog, tai kiek jis tenai metų galės išbūti? Daugeliui kai kuriem galbūt tas profesinio mokymo etapas yra suvokiamas kaip tokios, ne tiek kaip profesijos įgyjimo būdas, bet kaip ir kažkokios užimtumo, rūpybos tokia vieta, su kažkokiu minimaliu tik tai mokymosi lygmeniu, tai kiek yra tipinės laikas, kiek trunka mokymasis jūsų mokykloje, tai turbūt jis ilgiau trunka tiem, kurie... Ne, šiandien jis trunka pagal programos pasirinkimą, priklausomai nuo to, į kokią programą yra stojama, su kokiu galbūt pradiniu pasirinkimu arba kokio amžiaus, tai kaip minėjau, jeigu stojama mokytis į 9 klasę, tai pas mus gali būti 9, 10, 11, 12 klasė ir po 12 klasės dar dažniausiai būna dar 1 metai, kur jau labai susikoncentruojama tik į profesinį mokymą, į kažkokios kvalifikacijos įgyjimą. Tai, bet gali būti ir dauguma vis tik tai pas mus ateinančių mokytis, tai būna jau turintys pagrindinį išsilavinimą, tai arba mokosi 11-12 klasėje ir profesiją įgyja, arba tiesiog mokosi tik profesijos. Tai dažniausiai, jeigu tik profesijos mokomasi, tai būna metų programa arba trumpesnė. Kaip minėjau, yra įvairaus amžiaus žmonės, tai taip pat kalbant apie kažkokią negalią turinčius žmonės, tai nereikėtų galvoti, kad tai yra tik tai nepilnamečiai, tik tai jaunimas, tai dažnai tai yra ir žmonės, kurie jau yra ir su patirtim, kartais ir turintys kvalifikaciją ir gal kartais netgi kažkokią tai negalią įgyja darbe. Tai tas mokymas ir jiems taip pat turi būti pritaikytas ir tų galimybių turi būti įvairaus amžiaus ir įvairių poreikių žmonėms. Be kita ko, tokių pakankamai daug pas mus ir yra. Vyresnio amžiaus. Ir dėl sveikatos pastebėję, kad nebegali toliau dirbti ten, kur buvo įgyję gebėjimus kažkokius tai arba išsilavinimą, gal kartais ir aukštąjį išsilavinimą buvo įgyję, ateina į profesinį mokymą tam, kad prisitaikytų prie dabartinių poreikių.
Tai žodžiu, tarp kokių metų ir net gal kokių 4-5 metų, ar ne, tai amplitudė laiko. Tai tie 5 metai, tai čia yra, kai pas mus atkeliauja dar tokie paaugliai, galima sakyti, į 9 klasę ir baigia jau turėdami kvalifikaciją, tai tas užtrunka 5 metus. Bet dažniausiai tai nėra jau tos profesijos, tos kvalifikacijos aukščiausias lygis. Yra dar siūloma ir po to įgyjus kažkokią patirtį, ateiti ir tobulinti savo kvalifikaciją, plėsti gebėjimus ir įgyti daugiau žinių. Ačiū labai, direktoriau. Sėkmės darbuose.